piena cu curigar, că le noi se cap. Nu, su spiningu visiškai tuščia, žuvis nevaikšto, visiškai štilius, bet kompanija va traukia, plakio po plakio. Traukia, traukia tikrai, vienas paskui kitą. Tai ir aš vėl užsimečiau dugninę. Gal man pasiseks bent vieną ištraukti. Žodžiu, einu, jaučiu aš į miestą, gal rasiu žvejų parduotuvę, apsiprekinsiu. Šiaip dar vlogą sumontuosiu mieste. Beje, šią naktį turėjau tokį įvykį. Miegu ir girdžiu bum, kažkas taip greit sujudėjo. Ir tada nesupratau, pas mane čianais buvo meškerė atrimta. Galvoju, gal nusilydo, gal nukrito. Prasisegu. Čia pas mane buvo du sandalai mano. Vienas tik tais. Vienas sandalas. O kur kitas? Apsidairau. Niekur nėra. Plačiau apsidairau. Žiūriu, kur tas akmuo guli. Po to galvoju, kažkaip aš jį neten palikau. Dar mastau, sėdžiu aš su tam savo miegmaišį, čia kokią nežinau, trečią ryto išlipu, taip čia palia, atsistoju, taip lapė, turt, nubėgu į mišką, pusę uodegos mačiau kūno, šiaip nemaža tokia, ten kažkur nubėgo, nublemba galvoju, tu čia man sandalus bandai pavokt. Vieną akmenuką į mišką, antrą akmenuką, girdžiu, jinai ten bėgioja. Čia kažkur apsuko ratą, dar čia porą akmenukų pamiečiau. Paskui dingo. Po to ryte penktą, ketvirtą vėl pradėjo rinkti žvėjai. Aš šeštą valandą atsikėliau, dar net saulės nebuvo, tai galvoju, nuo saučių, kaip pasikeitė viskas. Tai dar biškį pamiegojau ir prieš pat man atsikėlė, gal kokią šeštą rytą, pusę septynių. Dar tą lapę čia atvarė kažką prie galvos, mano. Žodžiu, vėl dingo. Nu jo, galvoju, sudominu aš čia lapę. Šiaip nebe pirmas kartas, kada man bando batus apvokti. Ir todėl aš visą laiką skandinavėsiu kelioniai. Atsimenu, visą laiką į vidų dėdausi savo batus. Bet šitoje kelionėje, kadangi visą laiką karšta, šilta, tai retai, kada aš čia dedu tos sandalus, plus man nesvarbu, kad jie sulis, vis tiek į vandenį einu. Bet dabar va atsiminiau su šitą situaciją, nes man buvo viena lapė irgi kedą nunešus, kažkiek irgi porą metrų. Po to aš prabudau, žiūriu, kedas guli. Tai va, su lapėm atsargiai. Baidarę palieku, ką aš žinau, ten pasiėmiau kas brangiausiai kuprinę. Ten žvėjai nepiktybiniai, savo žvėjoja, karšiukus traukia, tai nekeliu šiems didelę susidomėjimo. O dabar per tokias džiunglės turiu išlysti tokį kaip ir vietinį keliuką, žvirkeliuką. Ir juo link miesto,
apie pusvalandį kelio. Dėl to taip atsitiko, kad vakar, kai palikau miestą, nepavyko niekur arčiau surasti stovyklavietės, visur šlaitai, arba ten daug žmonių, privažiavimai. Čia tokio paprasto nėra privažiavimo, patys matot. Miško keliukas, visai toksai, kaip ir filmus būna, įdomus. Tai va, išlysiu. Dar čia po keliu kažkur mačiau, yra didelis prekybos centras. Gal už 15 minučių, tai ten kažką turėčiau rasti žvejybos prekių. Aišku, žvejybą aš jau žiauriai nusivylęs. Nėra ką norėti, nieko nepagaunu, viskas nutrūksta. Tai net nežinau, ką ir daryti, bet vis va pabandau. Išlindau civilizaciją, nu, ta prasme, čia gal ir dėkoka civilizacija. Autolaužynas, gal kam automobilio, Bulgarijai ir durelių, pilna. Va tas praktis, parduotuvė, čia kaip kažkas pas mus kaip senukai, aš įsivaizduoju. Tai bandysiu ten žiūrėti. Ma, aš ne per daugiausiai sekmanio ryto. Bet ir Lietuvoje turbūt taip. Nope. Jokių žvejybos reikmenų senukose. Nu, bet egzotika čia taip Bulgarijai vaikščioti tiesiog. Nu, jo. Egzotika. Langai išdaužyti. Kažkokie apleisti garažai, šalia viešbučiai. O šiaip tai ilgiuosi dviračių kelionių. Norėtųsi taip atsisėsti ant dviratuko ir nulėkti. Bet iki to, tai dar reikės man stipriai padirbėti su savo kūnu, ypač su savo kojom, keliais, žodžiu, bus reikalų. Tarp kitko, aš dabar Instagram'e paskelbęs konkursą pas savo trenerį Aivarą Striką, kuris daugiausiai orientuojasi į laikyseną ir apskritai traumas. Tai jis gan stipriai dirbs su manim po kelionės. Bet taip pat padarėm konkursą, kad 3 žmonės galės laimėti po vieną asmeninę treniruotę būtent į tą orientuotą sritį. Jūsų laikyseną, jūsų traumas. Tai jeigu turite šitų problemų arba norite tiesiog profilaktiškai apsilankyti, pasitikrinti, kas pas jūs gerai, kas negerai, tai galite užeiti pas mane Instagramą ir sudalyvauti konkurse. Rugsėjo 20 paskelbsiu 3 laiminguosius. Tai bus, manau, jums tikrai didelė nauda. Aš anksčiau kažkaip šitų dalykų nepervertinau, bet su metais vis daugiau supranti, kad tai yra velniškai svarbu. Ypač, kai baidariai sėdi 3-4 mėnesius. Nu, arba sėdi mokyklos suole 12 metų, arba ofise sėdi 20 metų, nu ir panašiai. Ta laikysena paskui atsiranda visokių problemų. Tai va, jeigu jūs domino toks dalykas, arba šiaip net nenorit dalyvauti konkurse, iš karto norit varyti į tokią treniruotę ir prasitestuoti save, tai žodžiu, rasite visą info pas mane Instagram'e. O aš dar turbūt kokius 2-3 km eisiu iki miesto ir ieškosim tos žvejų parduotuvės, arba reikės kito žmogaus klausti, kur čia kas. Čia broli patiktų. Nu, katinėlė. Ką tave, netikėjau. Radau žvejų parduotuvę. Bet čia jau čia neprims kortelio. Nu, bandom. Nu, šito radau. Švinų nelabai turi. Ten tik po 20 gramų tokie. Nežinau. Aš kadangi širiklėlės nededu, tai man reikia švino didesnio. Dabar einu iki bankomato, parodė, kur yra. Nusimsiu grinų biškį. Va, sakė, į šitą banką man eiti. Ouuu, bibi. Nu, varom.
Nu va, 100 lievų. Tai apie 50 eurų iš OBB banko. Vis tiek, Bulgarijoje užtruksiu aš. Tai pravers, nes ne visur tikrai čia priemo korteles. Grinųjų reikia. Nu va, 15 eurų išsileido. Švinudų pakeliai. Tai ten su karabinais padaryta, tai prisiseksiu daugiau, nes kiekvienas po 20 gramų. Tai viskas bus ok. Šitas reikalas, tada karpiniai kabliukai sistemėlės tenais, 4 ir 6. Po to kitokios sistemėlės, irgi ketvirto dydžio kabliukai. Boilių pasiėmiau indelį, pasiėmiau 2 mepsiukus, 3 dydžio. Ir svarbiausia, radau sliekų, pasiėmiau. Ten taip įdomiai, jie į plastikinius indelius subėrė sliekus su žemėm. Paskui reikės jaučiu juos perdėti vietoj boilių stiklinio indelio. Ten sliekus. Reiks sliekus išsaugoti. Blembačkai, sliekai yra aukso vertės, ant jų tikrai galima pagauti. Tai va, žodžiu, tiek apsipirkau. 15 euriukų suėjo. Dabar einam į miestą. Tikiuosi, neuždusinsiu aš tų sliekų. Žodžiu, persivinėjau valą. Prieš kelionę tėtis man dar davė visą špūlę 0,2 storumo pinto valo. O savo žalią, kadangi čia per tiek daug traukinėjimų ir bandymų kažką pagauti, visiškai sunaudojau valą, tai pasikeičiau. Dar ten parodysiu, ką užsipirkau, bet dabar biškį nenoriu nuėti nuo meškerės, nes jau buvo pora kibimų ir uždėjau slieką. Matomai mėgstas lieka, patinka. Skanus, jeigu dar nenuvalgė. Šiaip taupau, po vienas lieka, tik dedu. Yes! Mano pirmoji žuvis. Pirmoji mano oficiali žuvis pagauta Dunojui. Oh yeah! Štai kas čia man purto visą meškerę. Augi pūžliai. Ne, ant slieko gerai, bet labai jau daužo. Reikia dėti popkorną, manau. Arba boilį. O tokiu nusipirkau. Viskas aišku. Sliekas šiandien netinkamas reikalas. Nu, bet pasveikinkit mane. Ir beje, paklausiau vietinio. Parodžiau savo kablius. Tai jis man davė tokį. Nuvaryk. Aš jam parodžiau šitus, o jis sako, too big, ir jis man davė, štai va, tokius mažylius, bet nežinau, koks šiandien dydis. Tai su juo, su jais, va tokiais, šiandien visas krantas traukia, nu, tokius 400-500 gramų plotkelės, labiau čia karšį tokie, pusės kilogramo, ir čia visi juos lupo ant tokių. Blemba, tie pūgžliai. Eina savo.
nu ir dubasina dabar, jie tapo mano dziką. Žodžiu, pašnekėjau su vietiniais. Sakau, kuris geriau, boilis ar kukurūzas, sako, nei tas, nei tas. Davė dzikų. Tai dabar dzikus uždėjau. Tiksliau, ant vieno kablio tik uždėjau dziką. Ir dabar čia dubasina. O, ir štai dar vienas. Šį kartą ne pūkšlys. Čia oficialioji, turbūt, jau galima vadinti žuvimi. Pūkšlys tik ne žuvis. Nu, bandom didesnį gauti. Tai va, čia šiandien ką nusipirkau, tai sakė, šitie kabliai yra per dideli. Nu, gaila, gaila. Galėsiu mažesnių nusipirkti, tada dar rytoj užsuksiu žvejų parduotuvę. Pasiėmiu tokių švinukų, jie yra su kilputėm, tai prisegu, nes tokių ten po 8, po 100 gramų neturėjo. Tada porą mepsiukų. Na ir šitie taip pat per didelio, kaip sakė, karpiniai. Tipo, nu, kaip dinoju, tai jie neturėtų būti per didelį, bet gal šitai vietoviai, kai čia nažvėjoji, per didelį. Yes, yes, pirmoji žuvis, naktinis kliovas. Yeah. Jei kas čia sako, kad maža žuvis, tai žinokit, visas krantas tik tais tokį ir gaudė. Ir aš pagavau. Baby. Yeah. Gerai. Ar paleisti? Galiu paleisti. Bet tingiai įsikept, biški. Plius mažytė, daug kaulų. Nu, žiūrėsiu, dabar aš tą paleidžiu. Pirmoji žuvis, tai paleisiu. O jei toliau kips, tai kokį vieną pasiliksiu. Rytojus pusryčiui. Pasiteisino maži kabliukai. Va, kur mano buvo bėda. Aš per didelius kablius dėdavau. Kas finale gaunasi, kad ta žuvis tik tais apčiulpė man kliovą duoda, bet aš tai nepakertu nieko. Nu, atsigausi? Turėtų atsigauti. Davai, nemirk čia visu akivaizdoj. O. Lietuvoje tai visiškai nelegalkė tokia būtų. O čia visi lupa tokias. Niekas nieko nepaleidžia. Atsigavo. Nu, manau, reik man jau eiti miegoti. Jau pusė 11. Meškerę palieku. Nuėmiau tik skambaliuką. Būgnelį stipriai atlaisvinau. Tai jeigu kažkas kips, tai pasikirs gal. Arba nuės. Bus kaip bus. Ir viskas. Šiandien statistikoj du pūkžliai ir mažas karšiukas. Jei! Iki ryto.